Aš mokiausi dar tuo metu, kai buvo ta riba, kai sprendėsi bakalaurų, magistrų laipsniai. Tai yra, aš dar baigiau netgi aukštai universitetinį išsilavinimą, nes buvo 5 metai. Ir po to jau prasidėjo su mumis reformos mūsų kartoje, kada jau prasidėjo bakalauras ir magistras. Todėl baigiau Vilniaus pedagoginį universitetą, jau tuo metu buvo pervadintas taip. Vilniaus pedagoginį universitetą. 11-12 klasiai sąjūdžio persitvarkymo laikais istorijos mokymas buvo labai keistas, dėl to, kad mokė pagal sovietinę senąją programą. Visiškai mokytojai nenorėjo atsisakyti to, ką jinai mokėjo pati, o viskas keitėsi, pokyčiai vyko. Ir buvo labai keista, kad mokytojai nenorėjo tų naujovių perimti. Ir aš taip pykau ir galvoju, netiesa, negalima šitaip, išeisiu iš mokyklos, išmokusi ne tą istoriją, tiek metų mokytasi. Ir pagalvoju, kad būtinai reikia sužinoti tiesą, nes nežinia, ar pati prisiversiu paskui išmokti. Todėl iškart žinojau, kad studijuosiu istoriją. Dar buvo mintis geografijos, nes geografija toks dalykas man kaip irgi buvo artimas. Bet istorija vardan to teisingumo. Iš tikrųjų labai norėjau išmokti, sužinoti, ne tai, kad išmokti, o sužinoti teisingą istoriją. Tai galbūt tai paveikė tie lūžio metai, kuriuos aš turėjau. Dėl mokytojos iš tikrųjų galbūt iš pradžių nebuvo tikslas būti istorijos mokytoja, bet jausdama tą teisingumo, tą norą teisingai mokyti vaikus istorijos, teisingos istorijos, tai supratau, kad reikia dirbti mokytoje, o ne studijuoti universitete istoriją, kur galbūt tuo metu mokytoja mažiau dirbdavo, baigę universitetus. Tęsiant tą patį pertvarkos laikotarpį, Sovietų sąjungos griuvimą, Lietuvos nepriklausomybės paskelbimas, viskas vyko tuo metu pirmam kurse man mokantis. Tai vėlgi mokymo priemonės visos buvo senosios, tos pačios sovietinės. Viskas buvo nauja, nes reikėjo ieškoti užsienio kalbą, literatūros mokantis ir dėstytojams buvo nelengva. Visi beveik mokėmės, praktiškai mūsų karta buvo pirmoji įstojusi, todėl mes mokėmės kartu, ieškojom šaltinių, iš kur galima imti tą tikrąją, teisingą istoriją, o ne iš Sovietų sąjungos perimtą. Tai ir dėstytojams buvo nelengva, ir mums studentams, bet visgi galbūt pirmoji karta, kur ruošė socialinius pedagogus. Ir aš turėjau dvigubą specialybę. Tai pradėjau pirmiausia dirbti nuo socialinės pedagogės, o po to jau žengiau į istorijos mokytojus. Pirmos pamokos jau strigo praktikos metu, nes iš tikrųjų praktikos būdavo ilgos, ten kelių mėnesių trukmės. Tai prisimenu mokyklą, kurioje buvo labai girgždančios grindys, parketas sudėtas. Ir klasėje mirtina tyla, sėdi mokiniai laukia, nežinau, kada ateis studentė, kuri atliks praktiką. Ir tos girgždančios lentos, girgžt. Ir aš taip pati suklusau ir buvo labai nelengva iš tikrųjų. O pirmoji pamoka, kadangi aš jau turėjau darbo patirties kaip socialinė pedagogė, pereiti į istorijos mokymą nebuvo taip sudėtinga. Ir bendravimas su mokiniais, ir suvokimas pamokos struktūros, viskas jau buvo pažinta per tą kitą truputėlį prizmę, bet jos labai artimos. Tai aš labai džiaugiausi, kad aš mokau istorijos. Man patiko pačiai, labai patiko pamokos, vesti, ruoštis pamokoms, kaip ir dabar. Tai pirmosios pamokos man nesukėlė didelių iššūkių, labiau sukėlė praktikos metu. Iš tikrųjų, mokiniai tikriausiai visada lieka mokiniais, nežiūrint tų pokyčių, kuriuos atneša išorė, visuomenė. Iš tikrųjų yra nuoširdūs vaikai. Nuoširdūs buvo ir prieš tos 20 beveik metų, norintis to ryšio bendro su mokytoju, užmegzti tą ryšį, tą kontaktą pasiekti.
Gal aišku, šiuolaikiniai vaikai truputėlį modernesni, sakyčiau, netgi modernesni už mane pačią. Dažnai aš iš jų pasimokau ir kai pradedam rugsėjo pirmasias pamokas, visada mokiniams sakau, kad mokysitės ne tik jūs, mokysiuosi ir aš, ir iš jūsų, ir jūs iš manęs, ir iš visų medijų, ir iš visko, ko yra įmanoma. Nes pokyčius reikia priimti. Nenumaldomai jie yra ir jeigu jie teisingai naudojami, jeigu jie kryptingai naudojami, nepaklystama, manau, kad mokiniams taip pat yra tinkama. Tai iš tikrųjų pokyčiai yra, bet mes patys su jais augam ir mokytojai. Jeigu aš būčiau tokia, kaip prieš 20 metų pradėjau dirbti, iš tikrųjų būtų vaikam labai sunku. Ir nesusikalbėtumėm tikriausiai, bet keičiamės ir mes. Iš tikrųjų, vienas iš svarbių momentų, kurio supratau per tiek laiko dirbant, ta patirtis, galima sakyti, kad yra labai svarbu, kaip pateiks istorijos mokymasi. Labai svarbu yra, kad būtų įdomu vaikam klausytis. Istorijos dalykas visgi yra tas mokslas, kuris yra per pasakojimą. Pažiūrėkit, mes žiūrim dokumentinius filmus, kuriuose pasakojami, rodomi vaizdai. Jiegi traukia akį, kaip ir meniniai filmai, kurie yra istoriniai filmai. Tai iš ties ir vaikams ir dažniausiai yra įdomiausia tuomet, kai pasakojama. Taip, aš net pasakoju istorijos vadovėlio arba pačios istorijos eigos, bet visgi pasakojimas užkabina. Tuomet jau tada įsitraukia diskusijas, nes vaikam yra įdomu. Gal ne visiems klasėje vaikam įdomu, bet visada yra tų, kurie mėgsta, kurie domisi, kurie lenda netgi į gylį labiau. Tie mokiniai visą laiką turi klausimų. Tuomet įtraukia ir kitus mokinius, kurie galbūt, sakykime, laikosi šiek tiek nuošaliau. Tai manau, kad labai svarbu yra pozityvus požiūris į savo dalyką, kurį tu aiškini, kalbi, mokinis, stengiasi jam padėti suprasti. Niekada, dar vienas svarbus, manau, kriterijus yra niekada nelaikyti, kad aš daugiau žinau arba mokytojas jau yra tas. Galiu žinoti, arba tai nėra mano stiprioji pusė. Tai iš tikrųjų irgi yra aspektas. Tai manau, kad įtraukti vaikus galima per daugelį tam tikrų kriterijų, kurie nusistovi iš tikrųjų ir su darbo patirtimi mokytojui, ir jauti su atėjusiais mokiniais ir su mokinių klase. Labai skirtingi vaikai klasėse, bet jie tarsi priima tą dalyką mokomasi labai sklandžiai, jeigu tai žiūrima pozityviai. Iš tikrųjų, mokiniams labiau aktualu ir labiau įdomu yra naujausiai laikai. Visada mokslo metų pradžioje, kad ir supažindini ir pasakai, ką mokysime šiais mokslo metais, visada perklaus, ar mokysimės Antrą pasaulinį karą. Perklaus, ar mokysimės ten asmenybės, kurios jiems yra aktualios ir žinomos iš bendrų žinių ir būtent iš naujausių laikų. Gal dėl to, kad aktualu, jie mato tos įvykių atgarsius, įvykių atoveiksmius, mato dabar, kas vyksta. Girdi iš tėvų, labai pilietiški tėvai, didesnioji dalis mokinių ateina jau su didelėmis žiniomis apie šiuolaikinius įvykius ir jų vertinimą. Tai visada juos kviečiu, jeigu mes mokome senuosius laikus, gūdžius laikus, tai visada kviečiu susimastyti, kad nei vienas įvykis, kuris įvyksta šiais laikais, jis neįvyksta iš dabar. Jis kažkada turėjo šaknis ir to šaknis yra kažkur giliau. Visi konfliktai, kurie vyksta, jie turi gilias šaknis. Ir to šaknis yra ten ir jeigu mes jų nepaliesim, mes matysim tik dabartinį tą apvalkalą. Tai bandau suaktualizuoti ir pritempti, kada jau tie kiti laikai nėra labai įdomus. Bet, kaip minėjau ir dar prieš tai sakydama, visada yra mokinių, kurie domisi kažkokia sritimi. Yra mokinių, kurie labai domisi antika ir senovės Romos, senovės Graikijos laikotarpis yra aktualus, o kiti labiau linkia į naujausius laikus. Bet tiesa tai, kad vaikam aktualiausia mokytis tai, kas yra labai arti įvykę jau prieš mus buvus. Kai vaikai klausia, taipogi, sakė, mokytoja, koks jūsų mėgstamiausias laikotarpis? Man įdomiausias yra viduramžių laikotarpis. Nors mokiniam iš tikrųjų jis labai nėra prie širdies. Jiems atrodo, kad tai tamsus laikas, bažnyčios vyravimo laikas ir jis nėra aktualus galbūt šiais laikais taip stipriai. Bet man pačiai kaip mokytojas tas laikotarpis yra savitai labai paslaptingas, labai žavus. Iš ten kilo mūsų Europa, kūrėsi Europos valstybės. Tai todėl jis yra gera pradžia stipriam mokymuisi.
sprendimų, kaip įkvėpti mokinį mokytis iš tikrųjų yra ir nemažai. Aš manau, kad pirmiausia, pats mokytojas turi mėgti labai savo dalyką, jį išjausti ir jį jausti gerai. Būti gerai susipažinusiam su visom aktualijom. Jeigu ir nesi susipažinęs, tai vadinasi, gali tu patraukti mokinius jau į tą pusę vien todėl, kad tu gali pakviesti net ir mokytoją praturtinti tomis žiniomis. Taipogi labai įtrauku yra įvairios medijos. Iš tikrųjų, įtraukti pamokų metu, naudotis įvairiom programėlėm, įvairiais žaidimais, video siužetų peržiūra, video siužetų kūrimu. Tai labai patraukia jaunimą mokantis istorijos. Labai patinka aptarti dokumentinių filmų ištraukų peržiūras. Labai svarbu pajausti įvairias renginius, minėjimus, kurie vyksta mieste, valstybėje, pasaulyje, suaktualizuoti jas, pateikti kaip įdomų dalyką. Ir mokiniai paprastai įsitraukia ir į diskusijas, ir į peržiūras, ir į kažkokį kūrybinį procesą. Tai manau, kad labai daug priklauso ir nuo mokytojo, ir nuo pozityvaus labai požiūrio į mokymąsi. Jeigu atsuktume laiką tada, kai jūs stojote į universitetą, o galbūt rinkotės kelią po universiteto, kartotumėt, eitumėt į mokyklą ar ne? Į mokyklą tikrai eičiau. Tikrai manau, kad mano pasirinkimas nepasikeitė per tiek metų, kiek dirbu, kad ir daug to darbo įdedama yra ir ne visada jis džiugina. Kartais iš tikrųjų yra didelių iššūkių, bet niekada nesigailiu, kad dirbu mokykloje. Net ir keisti darbą ir dabargi, bet taipogi turėtumėm galimybių, iš tikrųjų galima. Nėra iš lengvųjų, aš negaliu pasakyti, kad jis man labai sunkus, bet reikalaujantis iššūkių ir reikalauja juos teisingai priimti ir teisingai į juos reaguoti. Tai mokytojo darbas yra atsakingas darbas. Mokytojas be pašaukimo taip pat gali būti geras mokytojas, bet jis turėtų labai daug dirbti tikriausiai ne tik su savo dalyku, bet ir pats su savim, kad jis taptų tuo mokytoju, kuris įkvėptų vaikus, kur vaikai domėtųsi jo dėstomų dalykų, mokytųsi, norėtų jį mokytis. Mokytojas su pašaukimu galbūt šiek tiek lengviau. Mokytojas turi tą užsidegimą, norą dirbti, norą mokyti. Tada jam mažiau reikia dirbti su savo motyvacija. Gal ne taip greit perdega mokytojas iš pašaukimo, o mokytojas, kuris dirba darbą, jis galbūt greičiau jaučia nusivylimus arba perdegimus, gal silpniau priima pokyčius. Labai visada kviečiu mokinius ir neduotų jie man sumeluoti. Visada kviečiu ateiti su dideliu pozityvu. Labai visą laiką kviečiu visus nusišypsoti, nežiūrint, kaip sekėsi mokytis ar padaryti kažkokie darbai, ar pasiruošti atsiskaitimui. Bet sakau, visą laiką ateini su šypsena, tai vadinasi, tas pozityvas jau tave nuteiks tam mokymuisi, kuris bus optimistiškai geriausias, kiek įmanoma išspausti iš šitos situacijos. Visada kviečiu žiūrėti pozityviai. Ką patartumėte tiems, kurie lemia, koks švietimas bus mūsų šalyje? Iš tikrųjų, žengti koja į koją, pokyčiai tikrai visada yra svarbus ir reikšmingi, bet labai norėtųsi su tais pokyčiais būti geriau pasiruošusiems, geriau susipažinusiems mums mokytojams, teisingai tos pokyčius atskleisti, parodyti mokiniams. Nes iš tikrųjų jaučiasi mūsų įtampa persiduoda mokiniams. Todėl viskas, kas vyksta švietimo sistemoje, turi būti išdiskutuota ir turi būti pateikiama taipogi ir pozityviai, ir atsižvelgiant ir į švietimo bendruomenės, ir į tėvelių, ir į pačių mokinių interesus. Nes kartais pokyčiai šiuo metu yra tikrai skuboti ir skuba per greitai. Mes nespėjom galbūt kartais su pokyčiais.